advento kalendorius. Mintimis dalinasi jo ekscelencija Telšių vyskupas Algirdas Jurevičius. Gruodžio 6 diena. Pirmadienis. Šventojo Mikalojaus minėjimas. Šiandien minime Kalėdų senelio vardadienį, nes pradžią šiai gražiai tradicijai davė 4 amžiuje gyvenęs Myros vyskupas, šventasis Mikalojus, dar kitaip vadinamas sutrumpintai Santa Klausu. Tai jis naktį slapta atnešdavo dovanų nepasiturintiems savo parapijiečiams ir taip juos pradžiugindavo. Dovanų tradicija taip išplito, kad tapo neatsiejama visų mūsų švenčių dalis. Ką nors kitiems dovanodami, nepamirškime, kad žymiai svarbiau už daiktą yra mūsų pagarba žmogui. Advento kalendorius.